Sveiki visi, aš esu Birutė ir šiandien mes pabandysime su Canva sukurti patrauklų reklaminį posterį žiemos sportui. Žiema vis dar tęsiasi, daug kas vis dar kalnuose slidinėja, tai pamaniau, kad bus tikrai ir aktualu, ir naudinga. Tai keliaujam į Canva ir pasižiūrim, kaip sudėlioti štai tokį vizualą. Atsidarom naują lapą, susikeliaujam į elementus ir susirandam nuotraukas. Aš jau turiu ją radusi, ši mano kompozicijai patraukliausia, tačiau visas nuotraukas galime rasti štai čia. Pagal raktažodžius galite rašyti žiemos sportas ar snowboarding ir panašiai. Ir rasite visas nuotraukas susijusias su šiuo sportu. Taip pat galite pasinaudoti nemokamais nuotraukų bankais. Beje, Canva ne tik turi savo nuotraukų biblioteką, bet jeigu turite mokamą versiją, tai galite keliauti į programas ir susirasti Pexels. Ir štai čia yra nuotraukų bankas, nes Pexels yra ir puslapis, kuriame galite rasti nuotraukas ir parsisiųsti ir įsikelti į Canva, tačiau turintys mokamą versiją gali iš karto keliauti per Canva Pexels ir turėti dar vieną nuotraukų banką. Tai, grįžkim prie mūsų žiemos sporto. Aš apsikarpysiu nuotrauką, kadangi man reikalingas bus tik šitas žmogeliukas, tai imu už krašto ir tempiu. Pasidarau jį, pašalinu viską, kas man yra nereikalinga ir štai pasididinu ir pašalinu pagrindą. Štai, turim žmogeliuką. Norėčiau uždėti melsvą foną, tai keliauju į spalvą ir kaip matote, esu rodžiusi galima spalvas pasiimti su pipete, štai per čia. Arba, kai įkeliame nuotrauką, kartais Canva mums pasiūlo tam tikras spalvų paletės, remdamosis tos nuotraukos paletę. Tai aš ir pasinaudosiu tai, ką pasiūlo Canva, pasirinksiu štai šią spalvą ir tai bus mano pagrindas. Ir dabar uždėsime štai šį tekstą. Tai atsidarau, pasirenku tekstą. Taip. Rašom. Čia reikės man didesnio. Aš noriu, kad jisai būtų labiau ištemptas. Tai pasiieškosiu atitinkamo štai Alternate Gothic yra puikus šriftas, kuris man čia labai gerai pasitarnaus. Ir šriftą taip pat, užrašą galime imti už kampo ir jį išsididinti. Aš taip pat norėčiau, kad štai galime dar paspausti ir dar padidinti. Ir štai turime tokį variantą. Ir apačioje aš norėčiau uždėti, kaip matote, toks po apačią paledantis tekstas, todėl jį susikursime atskirai. Prisidedu dar vieną puslapį, nusiimu šitą spalvą, aš noriu, kad būtų balta ir parašau time. Išsididinu pilnai ir pasirenku irgi tą patį šriftą, maksimaliai pasididinu ir tuomet šitą užrašą išsisaugau kaip PNG. Tai yra, būtinai pasižiūriu, kad tai būtų PNG, pasižymiu, kad man reikalingas skaidrus fonas ir pasižymiu, jog man reikalingas 4 puslapis, o ne visi, ir spaudžiu atsisiųsti. Pasirašau tekstas posteriui, save ir keliaujame štai į šį vizualą ir tuomet keliaujam į Canva turi beje labai daug naudingų programėlių.
Tiek mokama, tiek nemokama jos versija, jos gyvena štai čia programos ir spaudžiu transform image. Štai šią aplikaciją. Čia yra ši aplikacija, spaudžiu ją ir pasirenku savo tekstą posteriui ir jis atsidaro čia, šitą man nebereiks. Ir čia galiu šį prisididinti ir tuomet keisti jo formą. Tai yra, galiu štai į visaip, stengiuosi kaip įmanoma tiesiau, kad būtų ir nesilankstytų. Kreivas. Reikia šiek tiek palavinti. Norėčiau, kad būtų bet tiesi linija. Čia toksai šiek tiek žaidimas. Štai, manau, visai neblogai. Ok. Ir spaudžiu Add to Design ir štai jis čia atkeliauja apačioje. Tai padarysim taip, aš galiu jį išsididinti taip pat. Man būtų patogiau, aš mėgstu visą laiką apsikarpyti aplinkui ir tuomet didinti. Štai, visai neblogai. Taigi, šiuos du elementus sugrupuojam ir štai čia spaudžiame grupuoti ir jie tampa kaip vienas. Ir keliauju į padėtis, spaudžiu į galą ir padedame jį už tai šio žmogeliuko. Norėčiau, kad viskas būtų daugmaž per centrą. Žmogeliuką šiek tiek irgi galim pakelti. Ir štai galim įdėti čia pačioje tekstą. Čia, jeigu norit nuotraukoje apversti ją veidrodiniu, padaryti tą veidrodinį efektą, tai keliaujame, pasižymime šitą elementą ir keliaujam štai čia į apversti. Ir jį galima apversti štai taip, arba galima apversti aukštyn galvą. Tai pasirinksim horizontaliai. Pabandysiu jį dar pasididinti šiek tiek. Štai, ir viršuje uždėsim mažą karūnėlę. Tai keliauju į elementus, pasirenku grafinius elementus, tai yra grafika. Ir čia rašau karūna. Štai, šitą man visai faina. Ir uždedam. Dar sumažinam, sulygiuojam, kad būtų per vidurį daugmaž. Ir štai turime greitai sukurtą, paprastą, bet, manau, tikrai patrauklų vizualą žiemos sportui. Tai tikiuosi, kad buvo naudinga. Būtinai spauskite apačioje esantį subscribe. Jeigu patiko, paspauskite patinka ir pasidalinkite komentaruose savo grįžtamuoju ryšiu, kas atrodo naudinga, ką norėtumėt, kad sukurčiau ir kokiais patarimais, tipsais, triksais pasidalinčiau apie Canva. Iki!